Saulius Kromalcas. Sveiki, sveiki, vienas vienas. Jėzu, man pačiam baisu pasidarė, kai tą pradėjau skaityti. Gerai. Bibliotekos lankytojas, koks jis? Fotkę matot priekį, tas bibliotekos lankytojas realiai bibliotekoje turbūt paskutinį kartą buvo vasarą ir nutiko tokia istorija, kad aš tiesiog gavau užklausimą ir užklausimą iš juvelyrų, kurie sakė, žiūrėkit, mums reikia padaryti vyrų, tiksliau moterų 97 metų Europos čempionato taurę. Ir sako, Sauliau, ar galit kaip rinkodaros specialistas surasti nuotrauką tos taurės kopiją? Nu ir aš ėmiausi, aš nuėjau į sporto muziejų. Mes neradome, mes radom tik tai kalendoriaus viršelį ten tokį. Mes kreipėmės į federaciją, federacija irgi ieškojo ir ta taurė ten kažkur iškeliavus dabar į ekspoziciją ir nėra galimybės jos pažiūrėti, okei. Okay. Ir aš sakau, aš turiu sprendimą, sakau, aš eisiu į biblioteką ir ten tai mes tikrai rasim. Ir jo, mes bibliotekoje praleidom 2,5 valandos ir norit, tikėkit norit, ne, mes neradom nei taurės, nei nuotraukų apie ją. Tai va, tai, bet aš gavau daug pati prisiminimų, nes vienas momentas, kas mane ypač nudžiugino, nu, biblioteka tai mano antroji alma mater, aš kadangi studijavau Vilniaus universitete ir mano vienas iš išsilavinimų yra filologas, tai aš dažniausiai lankydavausi Bobrovskio skaitykloje ir aš atinu ir man sako, labą dieną, Sauliau, ir aš taip galvoju, viešpatie, kiek čia tų metų praėjo, kad jūs mane prisimenat, ar ne? Tai ta smagioji dalis yra ta, kad aš supratau, kad savo lankytoją biblioteką tikrai žino, nu tą tikrai lankytoją, aš save biškai kelstelėjau į viršų. Kita vertus, tų lankytojų, ką aš noriu pasakyti ir koks bus mano pranešimo tikslas, parodyti, kad tų lankytojų tipų gali būti begalė ir man pačiam su jais susidurti tenka beveik, ta prasme, kiekvieną dieną. Kodėl kiekvieną dieną? Todėl, kad man tenka dėstyti dviejose kolegijose, tenka dėstyti universitete ir dirbti su vaikų verslumo mokykla šeštadieniais minibos. Tai apie visą tą mano visas pristatymas ir pranešimas bus iliustruotas begalė nuotraukų su autorių sutikimais savaime suprantama. Jo. Bet dar vienas projektas, kur man teko pažinti begalę vartotojų, tai buvo pernai metų projektas. Smagi tokia situacija. Krūva draugų mane užvertė pasiūlymus ir sako, gal tu norėtum, sako, sudalyvauti. Yra labai vienas fainas projektas ir aš taip, žinot, kaip marketingistas ant visų avantiūrų pasirašai, kas tik tai gali būti. Sako, profesionalaus atostogautojo projektas. Sakau, tai ką ten reikia daryti? Sako, nu, iš principo, tu tiesiog važiuoji, miegi, valgai, fotkinės ir tau už tai moka pinigus. Sakau, gerai, noriu. Ir sakau, kas tenai? Sako, noriu. Sakau, gerai, noriu. Tai va, tai po gerų 1,5 mėnesio aš turėjau džiaugsmo tapti to projekto veidu ir apkeliauti beveik 9 sanatorijas, beveik 9, nes iš principo kai kuriuose buvau 2 kartus, prisipažinsiu, jo. Ir va čia buvo tikras iššūkis, nes aš supratau, kad tie vartotojai dar labiau skiriasi. Tai yra krūva variantų, kur atėjusi sanatorija, vadovai ir marketingo specialistai kalba vienaip, žmonės, kurie daro masažą, sako, žinai, čia ne viskas taip gerai, kaip atrodo, bet tu taip nesakyk, kad aš tau sakiau. Okei. Jo, bet nepaisant to, tai buvo tas projektas, kuris irgi padėjo pažinti daug žmonių ir realiai per pereitus metus aš atėjau iki šitos temos ir šitą temą šiais metais aš galvoju, kad jinai populiarėja, jinai vis dar labiau populiarės. Tai yra, kaip atskirti, koks yra tas vartotojas, kaip parinkti jam tą kalbą ir kaip su juo pagaliau, ta prasme, bendrauti ir žinoti, ko jisai ieško ir nori. Tai aš visą laiką sakau, kad gyvenimas yra panašus į švedišką stalą, ar ne? Kažkas ima tiek, kiek nori, kažkas tiek, kiek pakelia, kažkas kiek leidžia sąžinė, kažkas kiek įžulumas, bet visiems be išimties galioja viena taisyklė. Nieko negalima išsinešti. Tai kaip ir šiandien, kaip ir vakar, jūs kažką tai pasiimsit iš visų pranešimų. Ir kažką pritaikysit pas save, tikiuosi iš mano pranešimo kažką irgi pavyks pritaikyti. Ką mes šiandien peržvelgsim ir pasišnekėsim, tai bus, kodėl reikia pažinti vartotoją, koks yra to vartotojo portretas, arba kaip mes juos daugiau mažiau galim klasifikuoti, kokie vartotojai auga, tai yra kokie tie drakonai ateina ir kaip su jais bendrauti ir jo. Čia dar vienas akmuo, nuo kurio aš pradėsiu, tai realiai visos vietos yra tik tai vietos.
Šitą aš kartoju universitetam, šitą aš kartoju ateidamas į įmonės, šitą galiu pasakyti ir jums. Kodėl? Todėl, kad vartotojas prie pastato, prie vietos jis neprisiriša. Jeigu mes kalbėsim iš principo apie marketingą, vartotojas prisiriša prie ko? Prie jūsų. Tai yra, kokie žmonės užpildo tą pastatą. Jeigu mes galim turėti nuostabiausią naujausią baseiną, jame netgi gali įleisti vandens, jo. Bet jeigu nebus nuostabių plaukimo mokytojų, jeigu nebus žmonių, kurie, sakykime, priima tos žmonės, tai bus tik tai pastatas. Tai bus tai tik tai vieta, kuri iš principo yra nieko verta. Ir viskas čia prasideda nuo komunikacijos. Tai klausimas, kodėl ta komunikacija yra mums svarbi šiandien. Ir viena istorija. Prieš 2 metus dirbant Utenoj, įsivaizduokit, gaunu Erasmuso studentus, viskas ten su jais gerai, fainai, bet vienas studentas iš grupės yra turkas. Ok, jisai ateina pas mane, paduoda ranką, hello teacher, ok, hello, aš jam dar kažko tai paklausiu, jisai linktelna galvą, nu, mes laiko turim nedaug, mes atsisėdam iš karto prasideda paskaita, aš dėstau, užduodu klausimus, kai tik tai užduodu klausimą, nu, kaip dažniausiai studentų auditorijose būna, kai klausimas į auditoriją, visi nuleidžia galvas ir akis, kai tu pats atsakai tą klausimą, akis grįžta, kontaktas vėl yra, viskas, nu, natūraliai, ne? Ir smagioji dalis gaunasi tokia, aš užduodu klausimą, tas viskas įvyksta. Po fakto, aš pasikviečiu jį ir sakau, žiūrėk, buvo pora tokių klausimų, kur buvo atviri klausimai. Aš tau užduodu ir tau nereikia pasakyti taip ar ne, o tau reikia nuomonę pasakyti. Jisai vėl nuleidžia akis. Sakau, ar tu mane supranti? Jis vėl nuleidžia akis. Ir dar po vieno klausimo aš suprantu, kad jis nifiga manęs nesupranta. Dabar jis atvažiavo pagal mainų programą, mokytis čia ir jisai visiškai nemoka anglų kalbos. Aš ateinu į katedrą ir sakau, žiūrėkit, čia toks įdomus dalykas, sakau, turiu tokį vieną berniuką iš Turkijos, a jie sako, o kaip tu su juo susikalbi? O, damn, geras. Ir tada aš suprantu, kiek drąsos reikia, ta prasme, išvažiuoti į svetimą šalį, vienam, pagal Erasmuso mainų programą, mokintis visą semestrą, kai tu nifiga nemoki anglų kalbos. Jo, aš taip nebūčiau pasiryžęs, bet. Nu ir mes tada jungiam neverbaliką su juo, sekančiai paskaito, jis ateina pas mane ir sako, įsijungia kompą, ne, šitą telefoną, žiūri kažką ir aš taip pakį užmetu, žiūriu translatoris Google įjungtas ir sako, home, o, supratau, tu namo skrendi, viskas tvarkoji. Sakau, lėktuvą nupešiu, home, ok, nupešiu namus ir nupešiu, užrašau Uteną, rašo, ok, rašau klaustukas. Jisai rašo, 2 weeks, ok. Norit tikėkit, norit ne, po vieno semestro jis jau darė prezentaciją apie save ir mes jį ištumėm iš tos komforto zonos, bet įdomiausias dalykas būdavo tas, kad pradžiai, kol aš dar to nežinojau, sako, jisai vaikščiodavo į biblioteką. Sakau, ką jisai galėdavo veikti bibliotekoje, nes, nu, įsivaizduokit, Utenoj turkų kalba, tai nelabai kažkas tai bus, ne? Bet jisai tiesiog tenais būdavo su savim, jisai automatiškai ištrūkdavo iš tos aplinkos ir jisai ten kaip ir ruošdavosi, darydavosi tam tikrus dalykus. Ok, tai ta komunikacija, vat, kaip matot, iš principo jinai reikalinga mum perduoti informaciją ir gražinti informaciją, ar ne? Ir aišku, tas svarbus grįžtamasis ryšys, kada mes suprantam, ar tai yra, tas žmogus mane suprato, ar nesuprato, ar ne? Ir čia vat kaip ir tam paveiksliuke sako, ar realiai būtent tas Facebookas nužudo tą pilnaverčią komunikaciją, jo laikas, sako, žudo. Dažniausiai kas įvyksta pas mus, tai galiu pasakyti iš savo patirties, man 4 metus teko dirbti su projektais ir kaip projektuose, taip ir gyvenime yra labai paprastas dalykas. Jeigu tu savo antrai pusį sakai, mes pirksim namą, tai jinai sako, o, namą, ir ten kokie, nu, 200 kvadratų. Nu, tu kaip vyras galvoji racionaliai greičiausiai 100 kvadratų, ne? Atvažiuok, pasakyk pas tėvus, mes pirksim namą. Tėvai, kiek išlaidų bus, namas, tai čia kokie 200 kvadratų turbūt, ar ne? Ir čia kaip šitoj skaidriai, rašant projektą, visi skirtingai įsivaizduoja tą jo esmę. Tai yra, klientas dažniausiai įsivaizduoja, kad tos supynės bus kažkas tai tokio, ar ne? Toliau, sakykime, vadybininkas kažkaip taip, dizaineris, kuris piešia, jisai nori kokio nors kūrybiško sprendimo ir sako, bus žiauriai geras, aš padarysiu kokio dar nebuvo varianto. Operatorius dar kitaip, tie, kurie pardavinėja projektą arba pristatinėja projektą, nu kaip dažniausiai aš, nu, ten nupiešiek jau su viskuo, kas tik tai įmanoma. Aha. Ir paskui visi kiti, ar ne? Tai va dažniausias variantas yra tas, kad kai tu sudedi tą dalyką popieriuje, jisai atrodo, nu, sakykim taip, dažniausiai kažkaip tai kukliai,
arba kažkaip taip. Ir tai, ką gauna, būna kažkokia tai baronka ir visi sako, o velnės, ne to tikėjomės. Aha, savinosi, savinosi ir pagaliau įsisavino tos pinigus, o rezultato tai nėra, ne? Todėl, kad nėra to vieningo sutarimo. Ta prasme, dažniausiai mes kiekvienas turim savo patirtį, gyvenimišką patirtį, turim išsilavinimą ir šitoj vietoj tas dalykas nesusigroja, ar ne? Tai dažniausias variantas, idėjau, čia turbūt bus paskutinė teorinė skaidrė, ką matysi šiandien. Mes kažkur tai netaip užkoduojam arba netaip dekoduojam šitą variantą. Ir smagioji dalis gaunasi viso to, kad dažniausiai to grįžtamojo ryšio kaip po tokio mes ir nematom. Pavyzdys. Sako, negerai, ta prasme, duot pavyzdžius savo darbovietės, bet gerai. Jie žino, kad aš juos patrauksiu per dantį. Čia yra neformalita tokia kortelė iš Brandbuko Utenos kolegijos. Ir įsivaizduokit situaciją, vat jūs žiūrit viskas kaip ir gerai su ta kortele, ar ne? Ir smagioji dalis ateina pirmo kurso studentai, man teko ten savo laiku būti ir katedros vedėjų, ateina studentai, sėdžiu katedroje, tai prasme, sėdė administratorė ir sako, žiūrėkit, o tai čia dabar visus prašymus reikia atnešti ar atsiųsti. Ne, nu tai pagailėki medžių, nu dialogas vyksta, pagailėki medžių, tai atsiųskit viską. Gerai, o kur siūsti, tai prasme, visus tos popierius? Nu tai jo jūs nežinot realiai adreso vtf@utenoskolegija.lt. Ir čia prasideda garsus jo juokas automatiškai, nu kaip ir pas jūs, vtf. Aš ateinu į dekanatą po trijų tokių dialogų ir sakau, žiūrėkit, gal pakeičiam tą, nes jau man nebejokinga. Sako, o tai Sauliau, kas čia blogo yra? Verslo technologijų fakultetas. Okei, nu jo. Bet matot, skirtingos kartos skirtingai tą dalyką interpretuoja. Ta prasme, kam verslo technologijų fakultetas, o kam VTF. Ja. Nepaisant to, tas paštas yra galiojantis, jeigu turėsit kokių pasiūlymų, irgi galite mes. Čia turbūt vienintelis paštas bus, kurį prisiminsi tikrai. Ok, lankytinos vietos arba, sakykime, vietos, į kurias mes dažniausiai grįžtam ir kurias mes tikrai prisimenam. Ir viena istorija, kurią aš baisiai gerai prisimenu, kurią mėgstu pasakoti ir savo studentam, pasidalinsiu ir su jumis. Tai istorija, kada teko dirbti prieš 3 metus sporto universitete, nu aš dirbu ir dabar, bet su pertraukom. Ir mintis tame, kad yra dvi kavinės, yra Kregždutė ir tuo metu buvo Ažuolynas, ne? Ir Ažuolynė dabar jau ten tos vienos kavinės tokios fresh mealas, jos jau kaip ir nebėra. Bet susitarėm su kolegė papietauti ir mes ateinam tenais. Ir aš ateinu, sesija, ten tų žmonių pastoviai radau staliuką, atsisėdau, ta prasme, jos nėra, aš laukiu, pribėgo mergaitė, sako, norėsit ką nors, sakau, norėsiu, sako, dienos pietus, jo, ką atnešti, ta prasme, ten salotas, jo, žiūrėk, čia kol dar skamba tas telefonas, čiuk, atnešė man sriubą, aš tą sriubą taip lietai žudau, nu, pabaigiau, viskas tvarkoju, kolegė vėluoja, čiuk, atsiranda mano salotas mano, ta prasme, aš jau nužudžiau, mano kolegės nėra, aš jau beveik pavalgiau, įsivaizduokit, ir čia atbėga mergaitė, sako, gal jums kavos, sakau, gerai, kavytės, ta prasme, sako, latė, okei, čiuk, nuėjo. Ir ateina mano kolegė kaip tik ir, nu, sakau, žinok, aš jau kaip ir beveik dan. Jis sako, nu, viskas tvarko. Ir ateina padavėja ir padavėja atneša mano kavą. Ir ta kava atrodo maždaug taip, ne? Ir mano kolegė automatiškai žvilgsnis į mane ir sako, nu, man atrodo, čia tau kažkas tai kažką. Tai. Aš taip ir galvoju, ta prasme, jau kažkas tai susilaukiau dėmesio, viskas smagu, gerai, žvilgsniu bandau pagauti tą padavėją. Nepagaunu, o, pagavau. Galiu, jinai pribėga prie manęs, sakau, žiūrėkit, o dėl ko aš tos kavytės taip nusipelniau, nu va kažkokio tokio gėrio. Jinai sako, žiūrėkit, pirmas dalykas yra taip, jūs esate dėstytojas, jūs dirba čia univere. Visų antra, jūs valgo dienos pietus maždaug 2-3 kartus per savaitę pas mus. Visų trečia, jūs valgo tą lengvesnį standartinį variantą su salotom. Visų ketvirta, jūs geriat latte kavą. Ir visų penkta, jums šiandien nėra nuotaikos, tai mes nusprendėm su kolektyvu tą nuotaiką jums pakelt. Wow. Jo, ta prasme, jinai mano vardo nežino, aš jos vardo nežinau, bet ta prasme, tai yra tai, kai mes pažįstam vartotoją, ar ne, ar į tokią vietą norisi grįžti, jo, į tokią vietą greičiausiai norisi grįžti. Ko dažniausiai tie žmonės atkeliauja į biblioteką, ar ne, jie greičiausiai ateina trijų tikslų vedami, tai yra mokslo tikslai, tai yra tikriausiai darbo tikslai ir kažkoks tai laisvalaikis, ar ne, ar tai bus kinas, ar dar kažkas. Čia ta nuotrauka iš esmės iš profesionalaus atostogauti, aš jiems dėkingas už tą projektą, nes daug gerų nuotraukų, daug gerų prisiminimų, galiu tyčiotis iš savęs dabar į valias. Yra vienas dalykas, nuo ko viskas prasideda, tai yra Europos parlamento ten ta pozicija,
su savo rekomendacijom, kad mes būtume konkurencingi. Aš kalbu dabar apie tą vartotoją, kuris atkeliauja pas jūs. Ir jisai turi turėti tam tikrą krūvą gebėjimų. Tai lietuvių kalba, užsienio kalbos, matematiniai gebėjimai, visokie skaitmeninis raštingumas, gebėjimas mokytis. Ir visa šita su kultūriniais sąmoningumais jie automatiškai vidu intuityviai bando pasiekti, o kokios priemonės arba ieškoti Google'ai, arba ateiti į biblioteką, ar ne? Ir vat, jie bando rasti tą savo multikultūrinės aplinkos vietą ir dažniausiai, ta prasme, jie nesusigaudo, į kurią pusę tas pasaulis juda. Kodėl nesusigaudo? Todėl, kad nu, aš savo irgi vaikams užduodu tą patį klausimą, sakau, žiūrėkit. Ar buvo taip, kad prieš kelis metus jūs Laisvės alėjoje matytumėt ispanų staliuką, turkų staliuką? Tiesiog, ta prasme, eini ir prie metropolio sėdi, vat, grupėmis tie patys studentai bendrauja, geria kavą, alų, ta prasme, ir panašiai, ir panašiai. Ir ta multikultūrinė telpė, jinai po biškį jau integruojasi į patį miestą, ką miestas jaučia. Bet čia reikėtų padaryti vieną žingsnį atgal ir prisiminti tokį keiksmažodį kaip vertybės. Ir pas save, pas savo studentus, Kolpingo kolegijai sugalvojau padaryti eksperimentą, paklausto, tai kas yra tos vertybės. Ateinu pernai metais pas pirmą kursą ir sakau, žiūrėkit, kas yra vertybės, kaip jūs suprantat vertybių savoką, ar ne? Nu, po mokyklos atėjo brandų žmonės, sėdėt, viskas tvarkoja. Sakau, išvardinkit vertybės, aš atsiprašau už nuotraukos kokybę, jie man ir surašo, vertybės, šeima, draugai ir maistas. Sakau, jūs šiandien valgėt, sako, valgėm. Sakau, kodėl, sako, dėstytų, jūsgi suprantat, sako, mes studentai. Ok. Aš paimu ir kadangi po pusdienio turiu paskaitą su antru kursu, aš tiesiog užtumiu ant to lentą ir galvoju, paklausiu antro kurso vedinas, ta prasme, o kas yra vertybės antram kursui. Ir ateina antras kursas ir sako, šeima, tolerancija, nuoširdumas, pasitikėjimas, draugystė. Vau, galvoju, negi čia ten universas gali tiek daug duoti žmonėms, ar ne? Ten dar maistas, čia jau maistas mažiau svarbus. Tada aš patraukiu lentą, parodau antram kursui tą patį, sakau, nu, kaip skiriasi. Sako, jeigu būtumėt klausę pirmam kursė, būtumėt tą patį pasakę. Ok. Tai iš vienos pusės, sakykim, ta teorija, ką mes bandom ir pas save minibose daryti, tai yra sakyti, kad IQ, vien tik IQ sausų nepakanka, nes iš principo pati sistema, jinai turi daug standartizacijos ir, kaip matėt, pas prieš tai buvusi pranešėja, reikalingas gyvenime, kuo toliau, tuo labiau didesnis kūrybiškumas, improvizacija ir nėra standartinių šabloninių situacijų, kurias mes galėtume. Tai va toks vartotojas, jisai ateina į biblioteką ir jis ieško jau nestandartiniais būdais tam tikros informacijos. Jeigu pieštume vartotojo portretą, vėl būtų klausimas, koks jisai galėtų būti. Tai skirstimas vėl, sakykime, būtų mums susidėti tą portretą jo į galvas ir į grupės. Ir čia va tas pavyzdys kaip su M&M su saldainiais. Mes galim juos rasti po kelyje, bet tikslas mums juos kaip ir būtų susidėlioti į tam tikras, sakykime, grupeles. Tai jeigu mes imsim geografinį požiūrį, tie žmonės, kurie pas mus ateina, jūs turbūt ir patys jaučiat kartais iš tarmėjas, kartais iš klausimo formuluotis ir panašiai, iš kokio, ar jie miesto žmonės, ar jie, sakykime, iš teritorijos, regiono, kaimo gal. Ir čia va toks irgi vienas pavyzdys, nuotrauką įdėjau Utenos pavyzdį, kada turėjau savo pačius pirmosius vaikus Utenoj. Ir atsistoju ir įsivaizduokit, sudėtingai pasakoju apie prekių ženklus, apie brandingą, apie McDonald'ą, apie McDonald'o konkurentą, naują Hesburgerį, kuris atėjo į Lietuvą, kuris vykdo ten agresyvę strategiją ir atėjo netgi į Uteną. Ir visi sėdė, ta prasme, pirmas kursas ir nei vieno klausimo. Sakau, jūs žinot, kad Hesburgeris pas jūsų Utenoje atsidarė? Jo. Sakau, skiriasi skoninės savybės mako ir Hesburgerio? Tylu. Sakau, jūs buvot Hesburgeryje? Ne, dėstytojau. Okay. Nu, vaikai po 19-20 metų amžiaus, ta prasme, sakau, žiūrėkit, gerai, dabar bus pietų pertrauka, visi einam į Hesburgerį, statau visiems po burgerį ir suvalgom. Ir čia vat, buvo ta mano viena šilčiausių nuotraukų, kur visi nusuko veidų, sakė, jūs naudosit prezentacijom, tai geriau ne. Bet mes visi atsisėdom ir žudėm po burgerį. Ir sakau, nu ir kaip? Sako, nieko ypatingo. Tai va tas variantas, kad, sakykime, žmonės, jie skirtingai mato, ar ne, tai prasme, mieste mes tą patį variantą, net nebuvo klausimų, kad niekas nežinotų to prekinio ženklo ir panašiai. Toliau pagal amžių ir kitas grupės, jo, čia vėl buvo daug variantų ir iš principo tas vartotojas, kuris pas jūs ateina, jis ateina su tam tikrom pajamom, su išsilavinimu. Ir kada tokią skaidrę aš kažkada tai teoriniai kėliau į savo paskaitas, pirmaisiais savo dėstymo metais,
Aš gavau klausimą dėstytojo, sako, jūs nemanot, kad jūs biški blogai interpretuojate teoriją, nes rasė ir teorija, tai, rasė ir tautybė tai yra nereikalingi visiškai, mesgi Lietuvoje gyvenam. Nu ir praėjo 5 metai ir žiūrėkit, vėl atsiranda tas pakankamai aktualus dalykas. Asmeninės charakteristikos vertybės, gyvenimo stilius, tam tikros nuostatos, tas vartotojas realiai ateina čia ir jisai atsineša tam tikrus dalykus suformuotus per šitą prizmę. Na ir be abejo, motyvai arba tas vartojimo intensyvumas, kaip dažnai jis ateina pas jūs, nes jeigu jau ateina sesija, tai turbūt jaučia tą antplūdį, ne? Čia kaip savivaldybė jaučia antplūdį prieš pilnatį ir per pilnatį, tai pas jūs turbūt sesija, lygiai toks pats, sakykime, indikatorius yra, na, aš taip spėju. Ir galima būtų sakyti, kad čia būtų daugiau mažiau visi, bet viena teorija, kurią aš pasiėmiau, tai kodėl mes nesuprantam vieni kitų arba kodėl mes nesusikalbam, tai aš pasiėmiau Strauso teoriją, kuri iš principo sako, kad žmonės keičiasi kas 20 metų. Teorijų yra daug, jos gali būti improvizuotos įvairiai, bet jie buvo vieni pirmųjų 90-91, kurie išpublikavo straipsnius ir pasakė, vat žmonės karų laikotarpyje, ekonominių krizių laikotarpyje keičiasi ir šitas vyksta. Nu ir žiūrim, kas vyksta su tai žmonėm, ar ne? Aš nusprendžiau šitą pavyzdį padaryti savo šeimos atveju, nes visa mano šeima, kai aš pasakiau mamai, kad aš darysiu pristatymą vat, pas jūs svečiuose, sakė, tai aš senokai nebuvau, reikėtų gal ir man ateiti, prasme, kažkada pažiūrėt. Tai aš nusprendžiau padaryti šeimos atveju tam, kad geriau įsivaizduotumėt ir mes palygintume, kokie tie vartotojai ateina pas jūs. Kalbu apie savo močiutę, kuri amžinatilsi šiais metais pasitraukė ir kalbam tad apie tuos žmonės, pagal Strauso teoriją jisai juos priskyrė laimėtojų kartai. Žmonės, kuriems svarbus religingumas, kuriems svarbios vertybės, kurie be galo buvo dideli optimistai ir vat, įsivaizduokit situaciją, man 22 metai, aš netenku savo pirmo darbo, etatų mažinimas koncerne, aš ateinu pas jai svečius ir sakau, va, užžiūrėjau tavęs aplankyti viską, jinai 85 metai išverda man arbatos, sausainių padeda, sako, nu vaikeli, tai kaip tu gyveni, pasakau, sakau, nu va, matai, čia darbo netekau, bet nu, kaip ir neperdodu tos blogos emocijos, mes sėdėm, jinai taip gurkšnė arbatos, sako, klausyk, o tu mergaitę turi? Sakau, nu turiu ir galvoju grįžti dar mintim prie tos temos, vėl nai gurkšnė arbatos, o kaip jums sekasi? Sakau, gerai kaip ir, a visa kita nesvarbu, žinok, svarbiausia karo nebūtų ir viskas. Tai va, tai čia buvo tos kartos žmonės, kurie iš principo visą laiką buvo optimistai ir sakė. Tylioji karta čia mano buvusi uošvinė, kuri, ne, jinai gyva viskas gerai. Tai buvo tie žmonės, kurie, sakykime, dažniausiai akcentuodavo mes ir sakydavo, žiūrėkit, mes tai padarysim. Tai eina pas mane, aš grįžęs po darbą ir sako, Sauliu, mes turime daryti remontą. Sakau, mes ar aš? Koks skirtumas, sako, mes kartu gyvenom. Jo, tai čia vat buvo ta karta. Baby boomerio arba kūdikio boomo karta, tai yra mano tėvai, kurie realiai yra vat, tas laikmenys 43-60. Ir čia tie žmonės, sakykime, yra optimistai. Jie komandinės, būtent komandos nariai, visiški darboholikai. Ir geriausias pavyzdys, lažinos dabar mama žiūri, tai tikrai pasakysiu tą pavyzdį. Įsivaizduokit tie žmonės, kurie kartais dirba viršvalandžius ir skambina man ir sako, tu gali atvažiuoti į svečius, sakau, galiu, čia išvirė arbatos, padarė vakarienį ir jaučiu, kažkas tai bus. Atsineša raštą ir sako, žiūrėk, tu gali man padėti padėlioti tą raštą, struktūrą ir visą kitą. Ir mes taip susėdam kartu su jenu, mes dažnai pasitarėm ir mes dėliojam tą raštą ir sakau, man, bet čia visiškai ne tavo sritis, kam tu tą raštą, ta prasme, pasimėjai? Man davė. Sakau, tai bet čia ne tavo sritis, tu gali atsisakyti, bet manim pasitikė, tu supranti. Sakau, tau priedą kokį nors duos ar ką. Ne, bet, nu, supranti, mane vertina, okay. Ir ta smagioji dalis gavosi tokia, kad iš principo kitą dieną ten viską jinai parašė, sakė, nu, šonolė, viskas gerai, jinai grįžta, sako, mane pagyrė, okay, nu, jo, tai va čia tie žmonės. Mano karta, arba X-ai, kur sako, aš to nusipelniau, tai beje, ta karta daugiausiai emigravusi ir jinai tikrai greičiausiai nesilanko pas jūs bibliotekoje. Jo, tai permainos, neformalumas, egocentriškumas, siekiai permainos ir panašiai. Bet būtent šita karta nuolat mokosi ir daugiausiai investuoja į save. Tiesa, mokosi jinai nuotoliniais būdais, bet.
Y karta, tai tie, kurie dabar šiandieną sėdi pas mus universitetuose ir būtent šita karta dažniausiai sako, do you have, nu, čia va, aš tokį turėjau panašų dialogą su jais, sako, ar turit Facebooką, ne, turit Twitterį, ne, o turit WhatsAppą, ne, o tai ką jūs apskritai turit tada? Tai po šito aš nusprendžiau pasidaryti vis dėlto Facebooką. Jie drąsūs, jie yra tie, kurie atsineši įvaizdį, madą, kurie seka vat, visus šitus dalykus, kurie mėgsta grožio kultą, kurie yra sveikatos kulto būtent išlaikytojai šiandienai ir jie nori išsiskirti iš visų kitų. Tai čia vat, yra tas pirmasis diskursas į asmens prekė ženklą. Kas įdomiausia, šitie vaikai būtent yra labiausiai medžiojami medija agentūrų, nes jie yra multitaskeriai. Jie praktiškai čia vat galit matyti, kiek laiko jie praleidžia per dieną, naudodami tris arba daugiau, sakykime, prietaisų. Ir Z karta, tai yra tie vaikai, nu, mes dar kartais vadinam liūtais arba tigrais, kurie dar gali būti vadinami indigo vaikais, kurie iš principo pas mus yra mokykloje 6-7, 7-9, 10-12 metų amžiaus, tai taip vadinama Google karta. Šitie, taip, bėda ta, kad tėvai dažniausiai jiem kuria motivacinės sistemas, kurių pagrindas yra pinigai ir vienas iš variantų mes tiesiog mokykloje sugalvojom įsivesti motivacinę sistemą miniboso doleriais. Ką jūs galvojat, buvo geriausias variantas, galėjai nežadėti ledų, nueiti suvalgyti dar kažką, tai buvo miniboso doleriai. O ką aš galiu iš juos nusipirkti? Okay. Kas jiems būdinga, jie nepakenčia prievartos, jie nepakenčia, sakykime, to griežto tono. Jiems sunkiau sekasi koncentruotis ties vienu dalyku, nes pas mus atėjo mergaitė, kuri pasiėmė spinerį, jį suko, piešė kažkokį piešinį, beje kokybiškai piešė. Ir tuo pačiu dalyvavo paskaito. Ir kai užduodu jai klausimą, jinai sako, taip, taip, aš jūs girdžiu, ten gali būti toks variantas, čia piešė, čia dar spineris. Vau, wow, galvoju, nu taip. Tai kai jam atimi vieną kažką, tai jisai kaip tik automatiškai gaunasi nerealizuojantis savęs. Jo, mergaitės grožis sėkmė siekiant tam tikrų dalykų ir kūrybiškumas, berniukai, jie vėlgi, sakykime, yra tokie drąsūs ir daugiau siekiantis būti lyderiais, uždominuoti kitus berniukus. Ir aš padariau tokį lyginimą, kad jūs plius minus matytumėte, kaip tie vartotojai masto arba kaip jie elgiasi. Tai čia tie visi šūkiai, kurie mums galbūt yra mažiau įdomas, bet pažiūrėkit, tarkim, į pačią elgseną tų pačių vartotojų, jeigu jie ateina pas jūs, kaip, kas vyksta, ne? Čia buvo orumas, kantrumas, pasišventimas tvarkoje. Čia jau kaip ir galimybės, optimizmas, komandinė dvasia, jisai po vieną jau neteis, ateis su kažkuo, tai čia visiški karjeristai, čia tie, kurie seka tam tikrų mados ženklų ir panašiai. Kas motyvuoja juos dirbti, ar ne? Tai čia baby boomerius užtenka pasakyti, kad aš tave vertinu, tu šaunuolis, viskas gerai. X'as sakys, man svarbu, kad būtų karjera, galimybės užsidirbti ir panašiai. Y'as sakys, nu, jeigu man darbas įdomus, ateityje, ta prasme, jo, aš susidomėsiu. Pats darbas, čia dirba iki nukritimo, čia dirba kartai su viršvalandžiais, čia, jeigu susiderina su asmeniniu gyvenimu, čia svarbiausia gyvenimo būdas, aš darbą galiu priderinti prie gyvenimo būdo. Okay. Požiūris į darbo vietą. Viena. Nu, čia atskira situacija, kada žmonės dirba po 30-40 metų vienoje darbo vietoje. Čia keičiasi kas 5-7 metus darbo vieta. Čia kuo daugiau ir svarbiausia, sakykime, išbandyti ir patirti. Pavaldumas, ar ne? Lygiai taip pat. Koks pavaldumo tikslas? Paskutinė, jeigu tu sugebi jiems įrodyti, beje, Z tai lygiai tas pats, jeigu tu sugebi jiems įrodyti, viskas tvarkoja. Nes labai paprastas variantas, prieina iki manęs špingalėtas, užduoda klausimą. Aš jam atsakau į tą klausimą. Stebiu jį, jisai nueina, pasiima planšetę, paguglina, grįžta pas mane ir sako, taip, tu buvai teisus, po to pasikeičia būtent elgsenos modelis. Nu, labai paprasta, nerado Google'ai, tu jam autoritetas, ar ne? Apie poilsį atostogas, čia irgi fainas dalykas, šitie aukoja poilsį, šitie norėtų, bet nežino kaip. Jo. Čia dirbsiu iki nukritimų ir tada jau važiuosiu tikrai, nusirausiu ir palisėsiu. Čia svarbiausia pakeliauti po pasaulį ir kuo mažesnėm išlaidom, ar ne? Jo. Kaip mokosi? Va čia ko gero svarbi skaidrė jums. Šitie teorija. Ateinu pas savo maždaug amžiaus, sako, nu, Sauliau, jeigu tu duok, bet duok 50/50. Visi likusiai, kiek ateinu, žiūrėk, jeigu gali teoriją pastumti į šoną, va dabar praktiškai paaiškinai, visio, iki. Ir labai smagus dalykas, kiek žodžių per sekundę.
Tai tylioji karta 70-90, kaip tai atrodo praktiškai. Pasikvietėme į mokyklą labai fainą lektorių, vieną geriausių YouTuberių Lietuvoje šiandienai ir jisai stovi tiem vaikučiam pasakoja ir, nu žinot, NLP, neurolingvistinis programavimas, jisai su gestais viską tvarkoja, gražiai dėlioja ir ką jūs galvojat ir tie vaikai laksto, kažkas nuo jo sausainį pasiėmė, kažkas dar kažką pasiėmė ir jisai jungia filmukus, jie subėgo atgal, jisai taip stovi, sako, vaikai, ką padaryti, kad jums būtų įdomu. Ir čia vienas sausainį pabaigė prie už rankos. Tysiai jisai sako, nu ką tu norėsi. Klausyk, tu greičiau šnekėk, tavęs nuobodu klausyti, sako. Tai va taip yra informacijos paskirstimas ir tokia yra informacijos greičiai. Ne, jeigu jisai ten naudoja 90 žodžių per sekundę, o jie pasiruošia įsisavinti daugiau negu 130, nuobodus jau. Jo, tai kūryba irgi lygiai taip pat, vieni masto netradiciškai, kiti, o tos kartos, kurios ateina, yra taip vadinami copy-pasteriai. Siekiamybės, vieniems yra šeima, kitiems yra karjera, išsilavinimas ir panašiai, čia svarbiausia geras darbas - savirealizacija. Ir kaip galėtume rezumuoti? Tai galėtume rezumuoti iš principo su Maslow piramide, ne šita piramide, ne šita piramide, šita piramide. Iš principo, mes dažnai sakom, kad ta piramidė apsivertė aukštinkojom, nes tos kartos, kurios ateina, jiems svarbiausia yra ne fiziologija, jiems svarbiausia yra saviraiška, pagarba, pripažinimas, saugumas ir tik po to fiziologiniai dalykai. Kodėl? Todėl, kad šitos paskutinės dvi kartos, kurios ateina, jos yra gimę ne deficito laike, jie nežino, ką reiškia neturėti, aplinkui yra didelis perteklius ir šitoje vietoje, ta prasme, jie daugiau orientuojasi, man tai patinka ar ne, noriu aš to ar ne. Visai surezumuojant yra tie, kurie ateina, jie renkasi žydrojo vandenyno strategiją. Jie nenori su nieko konkuruoti, jie nori būti išskirtiniai ir vieninteliai, ir kad juos aplinka pripažintų. Praleisiu teorinę skaidrę ir pereisiu prie epilogo. Įsivaizduokit situaciją. Kunigas pasisiūlo pavėžėti vienuolę. Na ir jie sėdi, važiuoja, karšta diena, kondicionieriaus nėra, automobiliukas senas, viskas kaip ir tvarko. Ir, karšta, jie sėdi kartu, čia šnekasi kažką tai, ir kunigas perjunginėje bėgi taip, ir, o vienuolė kažkaip patraukia ten tą sutaną ir šiek tiek apsinogina koją. Ir jis taip, ta ranka taip nejučiom padeda tenais, jinai sako, tėve, prisiminkit 129 psalmę. Jisai patraukia tą ranką, vėl tą patį situaciją, jie grįžta atgal į tą vienuolyną, jisai bėga tenais, ieško to psalmino, žiūri 129 psalmę, o ten parašyta, eik tiesiai, ieškok aukštyn, į dešinę ir tu rasi dangišką palaimą. Koks istorijos moralas, paklausėt jūs manęs? Istorijos moralas yra tas, kad jeigu jūs neatnaujinsit žinių kaip dabar, nesusijusiu su savo darbu, jūs rizikuojat praleisti žiauriai didelės galimybės. Tai ačiū Jums. Gal būtų klausimų? Žodžiu, informacijos kiek gerai, ačiū. Ačiū lektoriui.